Senovės baltų vardyną sudarė asmenvardžiai atsiradę iš baltų kalbų leksikos. Šie vardai buvo dvikamieniai asmenvardžiai, jų trumpiniai ir apeliatyviniai vardai, kurių dalis buvo išplėsti priesagomis. Tokio pobūdžio vardai būdingi ir kitoms indoeuropiečių tautoms – slavams, germanams, keltams, graikams, senovės indams, iranėnams. Visiems Lietuvoje žinomi mūsų karaliaus, didžiųjų kunigaikščių vardai reprezentuoja šio tipo asmenvardžius. Pavyzdžiui, dvikamieniai yra karaliaus Mindaugo, kunigaikščio Vytauto asmenvardžiai. Mindaugo vardas sudarytas iš dviejų kamienų. Min siejamo su minėti, minti ir daug siejamo su daug. Vytauto iš kamienų vy siejamo su išvysti, išvydo ir taut siejamo su tauta. Trumpinių kilmės yra kunigaikščių Vytenio, Kęstučio vardai. Vytenio vardas kildintinas iš trumpinio Vytas, kurio pamatas gali būti dvikamienis asmenvardis Vytautas arba asmenvardis Vytartas. Kęstučio iš trumpinio Kęstas, kurio pamatas gali būti Kęstautas, Kęstartas. Šie vardai turi priesagas Enis, Utis. Apeliatyviniai yra kunigaikščių Traidenis, Jaunutis vardai. Traidenio vardas siejamas su traidžioti, kuris yra susijęs su triesti, o Jaunučio su būdvardžiu Jaunas. Šie vardų kamienai yra išplėsti priesagomis Enis, Utis. Šiuos vardų tipus randame ir 1219 m. Lietuvos žemių konfederacijos taikos sutartyje su Haliču Voluine. Pavyzdžiui, dvikamieniai yra vardai Daujotas, Kintibutas, trumpinio kilmės yra Kintenis, apeliatyvinis Vyžeikis. Šioje 1219 m. sutartyje žmonės turi tik vieną asmens liudijimą – vardą. Tai rodo, kad 13 amžiuje buvo didelė skirtingos sandaros vardų įvairovė, kuri tenkino to meto žmonių poreikius. Lietuvoje senųjų vardų žinoma labai daug, o tokia padėtis susidarė dėl vėlyvo ir vangaus Lietuvos ir Žemaitijos krikšto. Vardai buvo užrašyti į istorijos dokumentus, dalis jų tapo tėvavardžiais, vėliau pavardėmis ir tokiu būdu išliko gyvojoje vartosenoje. Kituose baltų kraštuose, kurių gyventojai imti krikštyti anksčiau ar tiesiogiai susidūrė su kitomis kultūromis, susiklostė kitokia padėtis. Klausimas, kokius vardus senovėje turėjo kitos baltų tautos, nėra paprastas, nes jų asmenvardžių sistemoms rekonstruoti trūksta duomenų, kadangi didelė dalis vardų kartu su mirusiais baltais nukeliavo į dausas. Pagal išlikusius vandenvardžius, baltų gyvenamosios teritorijos driekėsi tarp Vyslos vakaruose ir Okos rytuose, Dauguvos šiaurėje ir Dniepro žemupio pietuose. Ankstesnė baltų gyvenamoji teritorija skiriasi nuo dabartinės baltų gyvenamosios teritorijos. Šiandien baltų žemėse yra dvi gyvos tautos – lietuviai ir latviai, o kiti baltai – prūsai, kuršiai, jotvingiai, sėliai, žemgaliai, galindai ir kiti išnyko. Dalies jų teritorijose gyvena kitos tautos, o išlikęs jų kalbinis palikimas yra kuklus. Vakarų baltų žemėse nuo 13 amžiaus ėmė kurtis agresyvus vokiečių ordinas – kryžiuočiai, o Dauguvos žemėse nuo 12 amžiaus pabaigos – kalavijuočiai, augo krikščionybės įtaka. Dniepro baltai buvo asimiliuoti arba pasislinko į vakarus. Vyslos baseine gyvenę vakarų baltai atkakliai priešinėsi užkariautojams, istorijos šaltiniuose paliko dalį savo vardų. Senuose ordino dokumentuose yra nemažai išlikę prūsų, skalvių, nadruvių ir kitų baltų vardų. Šiaurinėse baltų žemėse padėtis susiklostė kitaip. Iki krikščioniškų latvių asmenvardžių šaltiniuose išliko mažai, nes misionieriai pasirūpino, kad tautiniai vardai
būtų pakeisti to meto vokietakalbėje aplinkoje vartojamais asmenvardžiais. Išlikę latvių ir prūsų asmenvardžiai yra minėtų tipų vardai. Dvikamieniai asmenvardžiai, pavyzdžiui, prūsų visebutė, kurio pirmasis dėmuo yra vis, siejamas su visai, visi. But su prūsų butan, butas, namai. Latvių talibaldis, kurio pirmasis kamienas tal, iš latvių tali, toli ir vald, iš latvių valdyt, valdyti. Trumpiniai latvių dotė, iš dvikamienio vardo vari dotė, tai prūsų virdeikė, kurio dėmuo virt yra paliudytas dvikamienime varde jovirdė. Apeliatyviniai vardai latvių paikė, siejama su latvių paikt, paikinti, lepinti, paikė, pokštai. Prūsų maldė su prūsų maldai, jauni, maldien, jauniklis kumeliukas. Rašytinių šaltinių, kuriuose fiksuotas reikšmingas kiekis senųjų baltų vardų, turime nuo 13 amžiaus. Tačiau apie baltų asmenvardžių sistemą, pavyzdžiui, 10 amžiuje ar anksčiau, jokių tiesioginių žinių neturime. Senųjų baltų asmenvardžių kilmę ir sandarą tyrė daugelis mokslininkų. Lietuvių Augustas Leskynas, Kazimieras Būga, Juozas Jurkėnas, Zigmas Zinkevičius, latvių Ernestas Blesė, prūsų Adalbertas Betzenbergeris, Ernstas Levis, Reinholdas Trautmanas ir kiti. Lietuvių asmenvardžių tyrimams svarbus Kazimiero Būgos, rekonstravusio mūsų karaliaus, kunigaikščių vardus darbai. Jis laikomas mokslinės lietuvių onomastikos pradininku. Taip pat Zigmo Zinkevičiaus tyrimai, kuriuose yra susisteminta iki 21 amžiaus žinoma senųjų lietuvių asmenvardžių medžiaga. Vis dėlto istorijos šaltiniuose galima rasti iki šiol nežinomų baltiškų asmenvardžių. Jų pasitaiko vienanariuose ir vėlesniuose dvinariuose asmenų įvardijimuose. Iš skirtingose baltų žemėse išlikusių vardų galima išskirti bendrus vakarų ir rytų baltų asmenvardžius. Tokie yra dvikamieniai vardai, žinomi iš lietuvių ir prūsų kalbų vardyno medžiagos. Šie vardai sudaryti iš kamienų, pavyzdžiui, ei ir but, palygink lietuvių eibutas, prūsų eibut, gail ir min, palygink lietuvių galminas, prūsų gaileminė, sir ir vil, palygink lietuvių sirvilas, prūsų sirvilė, sur ir min, palygink lietuvių surminas, prūsų surminė, tvir ir but, palygink lietuvių tvirbutas, prūsų tvirbutė, vir ir but, palygink lietuvių virbutas, prūsų virbut. Taip pat yra ir bendrų trumpinių kilmės asmenvardžių. Pavyzdžiui, trumpiniai su kamienu but, palygink lietuvių butas, prūsų butė, kamienu get, palygink lietuvių gedas, prūsų gedikė, kamienu kant, palygink lietuvių kantas, prūsų kantė, taut, palygink lietuvių taučius, prūsų tautenė, vain, palygink lietuvių vainius, prūsų vainė. Yra ir tos pačios leksemos bendrabaltiškų apeliatyvinių vardų. Tokie yra vardai su pikt, palygink lietuvių pikčius, prūsų pikten, siejami su lietuvių piktas. Ta pati šaknis yra ir prūsų pikulis, velnės. Trump, palygink lietuvių trumpą, prūsų trumpis, siejama su lietuvių trumpas, taip pat ir trumpa upė yra. Varg, palygink lietuvių vargalis, prūsų vargikė, siejama su lietuvių vargas, vargti, taip pat palygink prūsų vargan, blogį, skausmą reiškia. Vertinant iš lietuvių kalbos asmenvardžių perspektyvos, kiti asmenvardžiai yra sudaryti iš bendrabaltiškų kamienų, paliudytų abiejų baltų kalbų, bet jų deriniai yra būdingi vien lietuvių kalbai. Pavyzdžiui, lietuviams būdingi dvikamieniai vardai, sudaryti iš kamienų au ir bart, palygink lietuvių aubartas, but ir vil, palygink lietuvių butvilas, sir ir vyt, palygink lietuvių sirvydas, vil ir but, palygink vilbutas. Jų būrį galima papildyti lietuvių asmenvardžiais sudarytais iš kamienų derinių ar ir vit, palygink arvirdas, au ir taut,
palygink autautas, sau ir but, palygink saubutas. Jie rodo, kad lietuvių vardynui būdingi bendrabaltiškų kamienų vardai. Ši padėtis gali rodyti lietuvių vardyno pokyčius, kurių rezultatas iš senų bendrabaltiškų kamienų dalyje baltų teritorijos atskirai nuo prūsų kurti vardai. Kita vertus, šie asmenvardžiai taip pat gali liudyti vienoje baltų arealo dalyje buvus paplitusius vienokius asmenvardžius, o kitoje kitokius ir taip pat pasitaikydavo vardų, turinčius vienodus kamienų derinius. Suprantama, kad dalis bendrabaltiškus kamienus turinčių vardų, paliudytų rytinėme baltų areale, iš vakarų arealo galėjo ir neišlikti, nepateko į šaltinius. Kita dalis lietuvių dvikamienių vardų atsirado terpiant naujus dėmenis į pirmojo kamieno poziciją, išlaikant antrąjį kamieną. Jų pamatas yra lietuvių kalbos leksika. Pavyzdžiui, vardai sudaryti iš dėmenų kirt ir mant, palygink kirtimantas, kurio kirt siejama su lietuvių kirsti, kirto, pykt ir vil, palygink pyktvilas, kurio pirmasis dėmuo pykt, siejama su lietuvių pykti, pyktis, riaup ir but, palygink riaubutas, kurio riaup dėl pozicijos sutrumpėjo į riau, sėtina su lietuvių riauba, apsileidęs storžievis žmogus. Pirmojo dėmens pozicijoje pasitaikė ir iš krikštavardžių atsiradusių kamienų. Pavyzdžiui, iš dim, palygink dimgedas, dimjotas, kurių dim siejamas su dimas, kuris yra vardo Dimitras trumpinys. Iš jon, palygink jontautas, kurio jon yra atsiradęs iš vardo Jonas. Iš jur, palygink jurvydas, kurio jur yra atsiradęs iš trumpinio juras, kildinamo iš vardo Jurijus. Iš stas, palygink Stasvilas, kurio stas yra iš Stasius, kuris yra vardo Stanislovas trumpinys. Daugelis tokių asmenvardžių rasti pavieniuose asmenų užrašymuose. Tai viena vertus kelia abejonių dėl jų patikimumo. O kita vertus, matant didelę jų įvairovę, greičiausiai rodo atsiradusius naujus vardus, kurių poreikis atsirado vėliau, laikui bėgant, žmonėms prireikė daugiau vardų. Iš šių vardų matyti, kad bendrabaltiški kamienai yra dažnos dvikamienių vardų dalys, išlaikytos antrojo kamieno pozicijoje. Antrojo dvikamienių vardų dėmens pozicija buvo stabilesnė nei pirmojo, nes joje bendrabaltiški kamienai, kurie kartojosi varduose, yra dažnesni, būdingi daugeliui baltų vardų. Pirmųjų kamienų įvairovė gali rodyti, kad reikšminis ryšys tarp dalies asmenvardžių dėmenų buvo išblėsęs ir nauji vardai buvo sudaromi prie pasikartojančių antrųjų kamienų, pridedant naujesnius, įvairesnius dėmenis pirmojo kamieno pozicijoje. Tai galima matyti ir dabartinėme lietuvių vardyne, kai tėvai patys kuria vaikų vardus. Pavyzdžiui, vienas tokių vardų yra vardas Auksvaidė, kurio pirmasis dėmuo auks yra siejamas su auksas ir antruoju dėmeniu vaid. Teismantas, kurio pirmasis dėmuo teis, yra siejamas su teisus ir antrasis dėmuo mant. Titvydas, kurio pirmasis dėmuo tit, yra siejamas su titas ir antrasis dėmuo yra vyt. Tomantė, kurio pirmasis dėmuo to, yra siejamas su tom, atsiradusio iš tomas ir antrojo dėmens mant. Dvikamienių vardų trumpiniai baltų daryti keliais būdais. Vienais atvejais trumpinio pamatu tapdavo kuris nors vardo kamienas, pavyzdžiui, lietuvių vaišas, ir tą patį dėmenį matome asmenvardžiuose jovaišas, vaišnoras, lietuvių vaidas, ir tą patį matome asmenvardžiuose dovaidas, vaidginas, prūsų gaudė ir matome algaudė, gaudevilė, prūsų geidė, kuris yra geidė būti, mylė geidė. Arba taip pat pamatas gali būti pirmasis kamienas ir antrojo pradžia. Pavyzdžiui, lietuvių butnius atsiradęs iš butnoras, daunys iš daunoras, prūsų girks iš girkant, prūsų sangė iš sangėdė. Tokie patys vardų trumpinimo būdai
yra ir dabartinėme lietuvių vardyne. Pavyzdžiui, lietuvių Vidas iš Vidmantas, lietuvių Žygis iš Žygimantas, lietuvių Arvis iš Arvydas, lietuvių Domas iš Domantas. Senovės baltų apeliatyviniai vardai nuo dabartinio vardyno skiriasi tuo, kad šalia vardų atsiradusių iš gamtinės tematikos, teigiamos konotacijos žodžių, anksčiau vartota ir iš neigiamos konotacijos leksikos atsiradusių vardų. Tai gerai rodo asmenvardžiai. Pavyzdžiui, lietuvių Kušlys siejamas su kušlas, silpnų akių aklas, lietuvių Pikturna, palygink lietuvių Pikturna, lietuvių Raukutis siejamas su raukti, lietuvių Verksnys siejamas su verksnys, prūsų Kuilė su prūsų Kuilis, Kuilys, prūsų Vargulė su lietuvių Vargas, vargti, taip pat palygink prūsų vargan, blogį, skausmą. Šaltiniuose galima rasti nežinomų asmenvardžių, kurie yra baltų vardyno paveldas. Dažniausiai jie yra fiksuoti vyrų įvardyjimuose, kurie buvo vienanariai, tai yra užrašymai vardu, ir dvinariai, kur vardai išliko patronimuose ar pirmojo dėmens pozicijoje. Onimų įvairovė sunyko išplitus krikštavardiniams asmenvardžiams. Vis dėlto baltiškoji asmenvardžių sistema, nors ir buvo išstumta krikščioniškų asmenvardžių, nuo 20 amžiaus pradžios vėl imta vartoti ir plėtoti.